Labas, dar viena diena, jau trečia Camino Lituano mano kelionė. Na va, pasidalinsiu tokią trumpą apžvalgą, iškart informuoju, nebus muzikinio intarpo, nes mano pirštai šiek tiek jau turi muzuolių, tai pasaugosiu juos, kad jeigu pamiegojo, šiek tiek tas kūnas regeneruoja. Tai va, mano dar vieni trys nauji draugai. Apie vienus naujus draugus dar nepasakosiu, nes šiandieną teko testuot, bet ne iki galo, tai tikiuosi rytoj bus galimybė geriau patirti, tai vat pasidalinsiu. Tai vat, ačiū Irenai, kuri mylimiausia žmona, kuri vat rūpinas, kad aš būčiau sveikas ir stiprus. Tai vat, koralinio klubo Magical vartoju po dvi tabletės. Taip, kas čia dar, Superflora irgi koralinio klubo. Ir trečias, irgi viena kapsulė. Kruciferaus neolaifo. Tai greičiausiai čia yra atstatinėt žarnynų ir panašiai, nes man su maistu kaip veganui einant, tikrai aš patiriu iššūkius. Tai va, tai, kaip sakant, labai smagu, kai ten žmonės vaišina piligrimus ir rodo dūšę, bet dažnas žmogus nelabai suvokia, kas yra veganas, nu, tai šiuo atveju turiu iššūkių ten kažko atsisakyti valgyti, tai vat jau pradedu jaus, kad man, nu, greičiausiai maisto stoka. Tai vat, ir tada sugalvojau, ką čia tokio padaryti. Ten obuoliai, bananai, jau jie kažkaip jau, na, agurkai, kurie va dabar mano pagrindiniai tokie kaip ir pomidorai dar produktai. Tai va, ką tik vat, kadangi čia šiandien paskutinė diena, vat, kadangi mes iš Kauno pajudėsim ir nors ir pabaigėm Pažaislį, bet vėlgi nakvynė gausis pačiam Kaune. Čia vėlgi toks piligrimystė su šiu kitais išlinkimais. Tai va, tai kadangi turėjau šiek tiek daugiau laiko, tai turėjau progos nuvažiuoti, pavalgyti taip, kaip aš suprantu, kad man ir būtų skanu ir tuo pačiu išbandyti šitą naujo. Tai va, galiu pasidalinti, kad Masala City Kaune visai fainiai gamina veganam. Nors reikėjo paieškoti normaliai, kas galėtų pasiūlyti bent jau savo meniu. Tai va, tai ten avinžirniai, ten labai skaniai toks aštroka irgi moka padaryti. Na, žodžiu, viskas su jais gerai. Tai va, Masala City, tai va, jeigu norėsis Kaune kažko paragauti, tai va, tai gaunas, kad aš pavalgiau. Ir paskui galvoju, nu, gerai. O, geras, ryžių buvo įdėta. Nu, tai reiškia, savo kas man trukdo, tiesiog nusipirkti ryžių. Ir kai būnu kažkaip tais be pasitenkinimo, kad pilnai pavalgius, nu, tai galiu kažkai išsivirti. Ten vis tiek būna ir galimybė ten ar virtuvėlė, ar kažkur, tai tiek mes ten ir prie bendruomenių būna prisijungiam. Nu tai va, tai mano draugai, kurie papildys mano elementų, kuriuos aš išprakaituoju kiekį, tai va, to, kad būtų energijos, tai va, tai agurkų prisipirkau, obuolių, tų pačių bananų ir ryžių laukinių ir tų pačių grikių. Nu tai va, tai, ai, dar pomidorų padažo ten. Dabar neprisimenu, kokio gamintojo, liktais bent jau deklaruoja, kad be cukraus ir ten, kiek pažiūrėjau, didesnė koncentracija tos trintų maltų pomidorų. Tai aš suslapičius gal, bet bijau sumeluoti. Tai čia vat, atkreipiau dėmesį, tai kažkaip galvoju, okei, nes vėlgi kečiupė yra labai daug cukraus ir ten būna, kad neaišku, iš ko jau ten pagaminti, ten greičiausiai krakmulas. Nu čia galbūt hipotetiškai, bet vėlgi iš kažko tą tyrę turi padaryti. Tai va, tai norėjus kažkokį tiek sveikesnio, geresnio maisto. Tai va, dar šiandien broliai Lavrinovičiai buvo afigieną padarę šventę. Nu, jie tai maladėt šaunuoliai. Ir atrodo ir sveikiem, ir neįgalėjom, ir netgi aklojų krepšinį sužaidė. Tai va, buvo irgi šaunuoliai ir metanais vieną pataikė, kitą ten jau irgi su... Dabar net nebepamenu, žinokit, kad ten Kšištovas ar Darjušas buvo. Tai va, tai aš labai džiaugiuosi, su jais turėjęs galimybę bet gyvai pabendrauti, nes įmyliu save pokalbių laidą, vis kalbindau, vis kažkaip tais neprišėdėjau, prisibelsiu, dabar buvo tokia proga, apsikeitėm telefonais. Tai va, tai turėsiu galimybę dabar jiem paskambinti ir pasiderinti dėl laidos. Tai va, čia tas man jau širdį džiugina, kad jie turi gerą plačią širdį, bent jau kiek aš pamačiau iš to, ką kaip deklaruoja, tai nu, įdomu bus pasikalbėti, kokios jų vertybės. Nes turėjom progą tiesiog ir papusirčiau draugę. Va, ir toliau su mano pėdom. Šiandien ėjau grinai su sandaliais ir kelias buvo praktiškai vien tik asfalto, nu, iš Kauno į Pažaislį. Ir vat, kas vat, manęs nedžiugina, kadangi tie kino, man atrodo, gamintojo sandalai, jie yra plonesnio pado ir einant per asfaltą, nu, ryškiai man kulnai kenčia ir pati pėda. Nors ir va tos nutrintas pirštas, kaip ir atrodo viskas ten su juo akiai, ten gyvent netrukdo, bet va, nu va, pėdos jau man jos nebedžiugina. Tai jeigu reikėtų dar kokias 3 dienas paeiti, tai galbūt priprastu, o galbūt aš turėčiau jau rimtesnių iššūkių. Nu, kad ten gal koks pertempimas, gal ten koks raumuo veikia, kuris
iki šiol buvo nenaudojamas pėdoj. Nu tai va, ypatingai kairė koja, tai greičiausiai aš kaip dešinė rankės, tai nuo kairės atsispiriu. Tai turbūt čia yra dėl to, kad daugiau gauna apkrovos ir plus, nu, kai nešuosi sunkesnė kuprinė, tai nu, tiesiog yra nepratus pėda. Tai va, tai mano toks trumpas atsiliepimas apie sandalus. Tai va, sekantį kartą, kai rinksios batus ir sandalus, tai būtinai turės būti sandalai bent jau, vos ne, gal jeigu išeis dvigubai storesni negu dabartiniai, kad būtų gal netgi minkštesnio pado, bet kad čia yra grinai amortizacija nuo ypatingai vat, asfalto tos vat, lygios dangos. Ir kedai, kad palipus ant kalniuko, kai ten būna modis magijoje, nu bent jau man tas lasportyvos modelis labai patiko ir man yra patogus, ir ten jie turi tokį netgi testavimo vat, kalniukus, kad užlipus su pėda ir kad koja slystų į apačią, imituot kalno. Nu, kaip sakant, tų kalnų ten greičiausiai man daug neteks, bet iš esmės, kad pamatuot, koks turėtų būti bato dydis ir turėtų vat, už nugaros tarp bato vat, ir tarp kojos tilp pirštas. Tai tokiu atveju ir ten vos lies arba visai nelies pirštas batų priekio. Tai reiškia, čia vat, teisinga batų išmera. Nu, tai va, tai vat irgi gavau žinių, kas greičiausiai man, jeigu išeisim kamino tą ispanišką kelią, tenais nebus galimybės, kaip čia, vat galiu vat mašinai, vis tiek pervarinėjai man mašiną, turiu galimybę čia turėti ir miegojimui savo privalumų, vat kaip dalinaus, turiu savo pagalvę, tenais turiu ir palapinė, ir ten šiek tiek minkštinamųjų prisidėjęs, ten tai tos prabangos neturėsiu, tai vat reikės labai susitvarkyti, kad nebūtų bereikalingų tą savo bent jau sveikatai žalojimo. Na va, ir labai fainiai, linksmai praleidom laiką, vėl kiekvieną dieną prisijungia naujų fainų žmonių, su kuriuos yra galimybė pašnekinti, sužinoti, kuo jie gyvena. Labai faina, kad prisijungia ne tik bendruomenės, bet ir, nu va, čia kaip ir bendruomenės, kurios rūpinasi neįgaliai žmonėm. Tai va, ir labai fainas. Tai labai rekomenduoju, va, yra dar kokios gal 9 ar 8 dienos likę, prisijungit nors vienam etapui, nes čia yra nu, superinė patirtis ir kas vat, pavaikšto, netgi tie patys vat, broliai, jie ten, Love Twins, kaip ten jie sako, jų tas prekinis ženklas dabar, kad jie ten stebėjos, kaip kokios istorijos. Ir čia vat, galiu vėt vieną pasidalinti, kad vat, eina pora ir aš labai taip skreipiu dėmesį juos, ar jie kažkaip kitaip ypatingai bendrauja ar kas, nes moteris padovanoja vyrui savo vieną iš inksto. Ir jos vat, vertinimo yra tai, kad sako, nu, aš tiesiog su juo noriu praleisti daugiau laiko. Vat kiek dar liko, nes jisai turi dar pirmos tas stadijos, ar kaip ten vadinasi, tą cukraligį, tą cukrinį diabetą, tai gaunasi, kad nu vat, čia moteris gali ir taip pasielgti. Tai šiandien Irenai parašiau, kad sakau, vat, jeigu nutiktų toks dalykas, aš net nedvejočiau savo pasirinkimu, kad padėt tokiu pat būdu, bet iš esmės vat, ir paklausiau, kaip. Ir sako, mes nesistengiam, mes tiesiog būnam ir viskas, gyvenimas niekada nežinai, kada kaip jis gali pasisukti, nes jie jau turėjo tokios skaudžios patirties, tai dabar mėgaujas gyvenimu, tai vat, man irgi įkvėpimas yra mėgautis gyvenimu, tai vat, ir tau užduosiu klausimą, ar tu mėgaujas gyvenimu. Jeigu taip valio, jeigu kažkas nedžiugina, atvaryk į šitą kelią, pamatysi, kaip žmonės gyvena ir gali būti, kad pamatysi šiek tiek daugiau savo pridėtinės vertės ir nu, atrasi savo to papildomo džiugesio per kitų tas patirtis ir ką įveikia. Ai, beje, dar vienas vyrukas, kuris svėrė daugiau negu 200 kg ir per 3 metus nukrito iki 100, netikėtai, vien per vaikščiojimą ir mytybą susitvarkius, tai šiandieną jam padovanoju batus. O, čia mane šviesa biškai prigeso. Tai va, tai jam padovanojo batus, aišku, ten gal šiek tiek ir tas reklaminis toks buvo, jeigu aš nebeprisimenu pavadinimo, ten pakankamai žinoma įmonė. Tai va, irgi toks atgaunas, kad pastebėjo, kad jam jis eina su kroksais ir kroksai visiškai nepritaikyti įrėjimui pasirodo. Tai va, tai ir šiandien jam padarė tokią staigmeną, tai žmogus sako, niekad gyvenime man niekas svetimi žmonės nėra kažko to, va, tokio dovanoja. Vat, jam buvo staigmena ir vėlgi man pačiam, vat, o kaip aš, ar aš esu gavęs dovanų iš nepažįstamų žmonių, ar aš pats prisidedu per kitų, vat, o bent jau mažų džiaugsmų, ten nebūtinai, kad ten pirk kažkokius daiktus, apskritai, vat, ar aš sukuriu, tai vat, čia tokios vertės ir patirtis iš mano trečios dienos kamino Lituano kelio, mums pakeliui draugystė veža, čia superinis projektas, čia keli projektai viename, tai verta sudalyvauti. Tai vat, aš Darius Kiaulakis, miego ambasadorius, jeigu žinai, kam reikia čiužinių, parašyk man arba personalizuotas.lt/miegui yra tinklalapis, kur užpildžius formas jūsų klausimyną ir tada jau galėsim pabendrauti, kokį čiužinį reikėtų parinkti ir mes, aišku, jį pagaminsim protingom kainom. Tai va, ačiū, linkiu fantastiškai išsimiegoti, ate!